Лош. Как с того варда? Бенаш. Кокрелис. Iš kur tu esi? Iš Alytaus. Ką šiandien veikti mūsų laidoje? Ir kai kam vaidinsiu. Nu, laukia, publika laukia. Kiškis. Kiškis su ausytėm. Turi morkytę. Jam patinka morkytė. Daugiau nieko jam nepatinka. Au, kai baisu. Loja šunys prie namų. Au, pagranduk. Aš tave suėsiu. Manęs jėsti negalima. Aš šunakėlės. Eime geriau kartu. Au. Aš taip ir maniau, kad svečiuose bus gardžiau. Au, kai baisu. Loja šunys prie namų.